miniatiūrinis nitro dvitaktis variklis 0,8 kubiko. 0,8. Realiai toks mažas, kad net nėra išmetimo duslintuvo, nuogi portai yra išmetimo tiesiog tiesiai iš cilindro išmetami dūmai. Kuro bakas siurbiama čia į karbiuratorių, adatėlė mišiniui reguliuot, oro paėmimas ir tiesiai į cilindrą. Labai senovinis variklis, jo era 60-70 metai, kai radio valdymo įranga buvo be galo brangi, labai limituota. Tai tiesiog laisvo skrydžio modeliuose naudodavo, užpildai mažą bakelį, yra versija, kur čia tiesiog yra bakas, gale variklio. Užpildai bakelį, užkuri, sureguliuoji maksimalias apsukas ir paleidi į orą ir skrenda, kol baigėsi kuras. Reikėdavo meistriškumo sureguliuoti lėktuvą, kad gražiai ten, pavyzdžiui, ratu kiltų aukštyn. Pabandysim paleisti. Reikalauja specifinio kuro dėl savo ypatingai mažo dydžio. 30% nitrometanas ir tepimo priemonė tik ricinos aliejus. Didelis kiekis, neatsimenu kiek, bet tokio kuro nebenusipirksi. Bent jau čia pas mus Amerikoje dar galėjau, Europoje neradau, tai teko pirkti ingredientus ir pačiam susimiksuoti. Varikliukas jau iškart žinomas kaip kaprizingas, sunkiai užsivedantis. Reikia daug pastangų dėti, norint užvesti. Reikia labai sudrėkinti, visur praktiškai kuru turi plaukti. Reikia prišvirkšti ir į degimo kamerą pro atvirą portą, nes kitaip nelabai kuriasi. Švirkščiu dar kuro į oro paėmimą. Su šitu varikliuko receptas vienas, per daug kuro nebūna. Sudrėkinant pradžioj. Iškart pagal nutylėjimą kuras į cilindrą, kuras į paėmimą.
žiūrėjau internete video, kaip kiti kuria, tai supratau vieną. Su šitu mažu varikliuku darbas yra nešvarus. Kadangi jį visą reikia perpilt, kad jis užsikurtų. Ir kai veikia, tai veikia labai riebių mišinių, labai spjaudos ir pasižiūri, padaro modelį, paleidžia į orą, nusileidžia visas plaukia, kurią reikia nuvalyti. Galvoju, gal visai būtų egzotika šitą varikliuką įdėti kokį mažą lėktuvėlį su radio bangų valdymu. Ir tiesiog užkuri, paleidi į orą ir valdai, skrendi, kol kuras baigėsi. Tai didesnį bakelį uždėti nuo akordinių varikliukų kokį. Dar kartą kuriam, kad būtų garantuota, o ne atsitiktinumas. Viskas pilna. Pagal nutylėjimą. Kuras į cilindrą, kuras į paėmimą oro, vaikai pykstasi. Čia per lengvai man sekasi. Pagal visus video iš interneto, tai čia turėjo būti labai daug vargo. O taip nėra. ,8 kubiko. Aišku, čia ne pats mažiausias, yra dar mažesnių. Coliais tai yra 0,49 kubinio colio. Juos internete taip ir vadina koks 0,49. Visam pasaulyje jau galima nusipirkti tik tai seną sandėlį, senovinius modelius arba vienintelė firma Cox Canada, gamina Kanadoje dar. Keletų žmonių firmelį palaikanti gamybą tokių entuziastams. Aš šitą nusipirkau eBay platformoje iš kaip senos gamybos, sena dėžutės, senas lankstinukas, visas geltonas, kaip senas laikraštis.